Šiauliam sezono startas nelabai geras, jie dabar stengiasi kiekvienai komandai bandyti bent nuo pradžių kipti į atlapus. Nu, mes po kelionės šiokios tokios vis tiek važiavom, žinojom, kad tai bus, bet kartais taip atsitinka, kad tu atrodo nori kaip tik nepadaryti klaidos, bet padarai, sakym. Kovosim dėl tų kamuolių, kad puolime nepasimtų, bet specialiai taip gavosi, kad pasiėmė. Tai jos tas pradžioje, tas pirmas 10 minučių jos leido, kaip sakyt, galim sakyti, likti varžybose, o paskui antroje pusėje mes išėjom daug labiau susikopę. Nesakau, kad pradžioje nebuvom susikopę, tiesiog taip gavosi, darėm savo darbą ir gal rezultatas gavosi toks, koks yra dabar, kaip ir tikėjomės. Sakau, pradžia buvo tokia, kad jie buvo tikrai gan susikaupę, paskui gal jau nuleido rankas, matyt, buvo iš jų veidų irgi, kad jiem šitaip nesiseka ir jie tiesiog gal pasidavė per anksti. Kaip pats jau prisimeni, prisimenu šiandien kaip tik su Vaidu Čepuliu biškį pakalbėjant, sakau, kad sako, nepraėjo ne 11 metų ir vėl susitikom, taip pasakiau jaunimu iš mūsų komandas, juoktis pradėjo irgi, sakau, vis turbūt šeštoj klasėje buvo tarp penktoj, kai aš jau čia dar žaidžiau. Kažkas savo dar vėdyti čia šiuose, ar viskas jau pasikeitė? Nu, pasikeitė, žinot, aš žaidžiau senoj salėje, pirmie metai, kai šitą areną pastatė, aš išvykau į Graikiją, taip kad šitos salės manęs nebuvo šitą salę. Taip, iš tikrųjų. Vis tiek, 2 metai praleisti buvo geri metai, užėmėm pabudu kartus trečią vietą ir BBL'e gerai žaidėm. Tikrai gaila Šiaulių šiai dienai, bet aš manau, kad su Mindaugu Žukausku atėjimu gal pasidarys kažkokį pasikeitimai, manau, vis tiek įneš kažkokių naujų vėjų, gal naujų rėmėjų pritrauks ir manau, kad vis tiek Šiauliai turi gerą areną ir kažkada vis tiek jie atsigaus. To linkėčiau ir aš jiems.